Labą dieną. Tai girdim skandalingą informaciją, kad VSD rinko apie tuometinį kandidatą į prezidentus, prezidento Nausėdos aplinką ir apie poną Ušacką. Tai kas iš tiesų ten vyko? Na, matot, aš pradėsiu nuo to, kad VSD nerinko jokios informacijos. Galbūt yra tam tikri prasitikrinimai visų aplinkų. Ar Ušacko, ar pono Nausėdos, ar kito kandidato, koks yra skirtumas. Iš principo, VSD turi prasitikrinti tam tikrą informaciją. Tuo labiau, kad mes turėjom pavedimą ir iš NSGK prižiūrėti rinkimus. Tai, sakykime, ta tikra informacija galbūt yra prasitikrinama, bet rinkimo ar kažkokių tai neteisėtų veiksmų tikrai nebuvo. Pati, tarkim, ponas Ušackas sako, kad jo komandos nariai VSD buvo netgi bauginami. Bauginami, na tai matyt, čia reikėtų paprašyti, kad pateiktų įrodymus, jeigu yra bauginami, jeigu tai yra tik tai politikavimas, atsiprašau, tai tada ko vertite žodžiai. Pati, tarkim, dabar vat, yra tas sąrašas, kuris bent jau yra paviešintas, tai yra per 40 žmonių, tai yra įvairiausi, tai yra politologas, tarkim, Linas Kojala, Gydytojas Badaras, Lušnys, ten Aivaras Abromavičius ir taip toliau. Ar iš tiesų visą tą, vat, aš nežinau, aplinką reikia patikrinti? Na, matot, patikrint kartais turbūt reikia, jeigu yra tam tikra informacija, tai ir aš neneiksiu VSD, ir mūsų diskrecija yra tos dalykus daryti, ir mes darome, jeigu yra tam tikra informacija kažkokia tai pateikiama, na, prasitikrinti reikia. Bet vėlgi aš dar kartą pabrėžiu, jokie nei tyrimai, nei dar kažkas, tai nei informacijos rinkimo nebuvo. O tai tarkim, kokios yra dabar procedūros? Ar čia ir vėl, ar čia galioja tik tai tiems naujokams atinantiems į politiką? Ar tarkim, dabar ir ponas Ušackas, tai jis buvo ir ministras, ir ambasadorius, atrodytų, ką dar ten tikrint? Na, matot, nu kaip, ir ministras, ir ambasadorius, yra žmonės, kurie važinėja daug, būna užsienyje ar kažką, jie kaip tik yra pažeidžiamesni, atsiprašau, negaliu ištarti žodžio, todėl, kad jie kaip tik yra daugiau susidomėjimo keliantis ir ypatingai, pavyzdžiui, spec tarnybom, kurios nėra draugiškos mūsų atžvilgių. Tai tarkim, ar dabar tų patikrinimo metu buvo kažkas nustatyta, aš nežinau, kažkokie, tai aš nežinau, pažeidimai, galbūt galimos grėsmės ar galima įtaka? Na, nu, šito aš dalyko jums komentuoti negaliu, nes tai būtų jau kalba apie mūsų vidinę virtuvę ir aš tiesiog neturiu teisės apie tai. Dabar tarkim, ar tu prieš tuos rinkimus buvo tikrinami tik pono Nausėdos ir tiek Ušacko aplinka, ar ir kitų kažkokių kandidatų? Na, čia turbūt tai pateikta keistai, bet aš pasakysiu dar kartą, pasakysiu labai paprastai, visas rinkimų procesas buvo tikrinamas. O tai tarkim, kur toliau patenka ta informacija? Nes tarkim, kai kurie žmonės sako, aha, tai mane tikrino, tai kas dabar toliau, gal ten ta informacija nutekės pas kažkokius kitus pareigūnus, kurie galbūt kažkokiais juodais tikslais dabar pasinaudos? Na, tikrai taip, aš galiu nuraminti, visuomenė tikrai to dalyko nėra ir nebuvo ir nebus. Kol aš būsiu direktorium, tikrai šitie dalykai bus prižiūrimi ir tikrai tie žmonės gali ramiai gyventi savo, niekas jų atžvilgių nedaroma ir nebus daroma. Bet tai tie žmonės irgi, va, tarkim, ir matom socialiniuose tinkluose, tarkim, ponas Matelis sako, aha, tai dabar VSD jau gretinamas su KGB. Ten kiti sako, tai va, aš net nežinau, prabūdau ir pasirodo, aš buvau sekamas. Na, palaukite, atskirkime vieną dalyką. Kas yra sekamas? Iš principo, sekamas žmogus turi būti sankcionuotas, yra daroma pagal įstatymus, tas mūsų valstybė tiesiog yra neįmanoma. Dabar yra, tiek yra kliučių pridaryta, tiksliau, atsiprašau, ne kliučių, bet yra tik sureglamentuoti tie įstatymai, kad tiesiog spec tarnybos negali iš principo tokių dalykų daryti savavališkai ir dar sekti kažką tai be teisėtų veiksmų neatlikinėdami ar pažeisdami įstatymus. Tai tikrai to dalyko nėra darom. Tai tarkim, dabar tie žmonės buvo patikrinti ir ta informacija atsidūrė pas jūs, ar tarkim prezidentui Nausėdai, kaip kad žmonės įsivaizduotų, tai koks yra tas jūsų darbas? Na, žinot, kaip gali prezidentui Nausėdai atsidurti arba kitam kokiam nors sprendimų priėmėjui. Tai tik tada, kai ta informacija yra kažką tai apauginama kažkokiais tikrais faktais ar kažkokie rimti pažeidimai pamatomi. Tik tokiu atveju gali būti informuojami sprendimų priėmėjai. Tik tokiu atveju. Bet jeigu ten nėra nieko, tai mano, niekas jokių veiksmų netlieka prieš to žmonės. Vat ką tik tai dabar jūs čia atkeliavote į mūsų studiją, susitikę su prezidentu, ką su juo apkalbėjot, kokia jo, aš nežinau, yra pozicija. Gal jums, aš nežinau, kažką patarė, ar galbūt kaip tik pagrumojo? Na, prezidentas tiesiog natūraliai klausė, kas čia darosi ir kokia informacija. Tiesiog jisai pasitikrino, kaip ir jūs klausėt, kaip ir visuomenė kyla klausimų, taip ir natūraliai turbūt ir prezidentui kyla klausimų. Kodėl čia yra kalbama būtent apie jį, apie jo komandą, tai na, aš paaiškinau lygiai taip pat, kaip ir aiškinau jums ir pakalbėjom ir tiek. O tarkim, kaip jūs pats vertinat, kad ta informacija atsidūrė į viešumą iškilo būtent dabar? Na, tarkim, dabar jūsų kadencija baigėsi, na, galim gretinti, galim negretinti, galbūt kažkokios naujos kandidatūros svarstomos. Kaip jūs pats žiūrite visą tai?
Na, žinot, man būtų labai sunku komentuoti. Iš principo, sprendimų priėmėjai, matyt, prezidentas sprendžia, kokią kandidatūrą teikti į VSD vadovo poziciją, nes aš primenu, kad balandžio 14 mano kadencija baigėsi. Seimas spręs, balsuos, žinot, man labai sudėtinga. Gal jaučiat, kad kažkas kvėpuoja į nugarą? Kodėl reikia dabar, tai čia, kyla, aš manau, tas natūralus klausimas, kodėl dabar, o ne prieš metus, kai ta informacija buvo gauta, kaip čia teigia. Nes šiaip tai iš principo, tai mes dar gyvenam tokiam kažkokiam rūke, kuri čia dabar dar institucija, čia prieš porą savaičių nebuvo aišku. Tai nežinau, net nežinau, ką atsakyti. Na, matysim, dėkui Jums už pokalbį. Ačiū.